Treneriu, aštrios kovingos rungtynės, rezultatyvios, na ir aišku, rezultatas ne tas, kurio tikėjotės. Aišku, kad turėjot planą rungtynėm, kurios detalės galbūt nesuveikė ar kažkurie susitarimai nesuveikė. Na, jeigu tai vertinant rungtynės, tai na, visiškai du skirtingi keliniai, bet taip, žinojom, kad Šiauliai šiuo metu tikrai yra ta komanda, kuri pasitikė savim, kuri pradėjo labai gerai sezoną ir žaidžia tikrai gerai, aplašinėja lyderius, tai žinojom, kad pavingiausiai yra žaidėjai, atakuojanti žaidėjai, kurie yra greiti, kurie atakuoja erdves ir paprasčiausiai kas buvo, tai na, nesusitvarkėm su to. Ir žinot, įmušti du tokius gražius įvarčius ir nieko iš to neišpešti, na, žinot, apmaudu. Aišku, kad rūbinė po tokių rungtynių nuotaikos negeriausios, bet na, sportas gal ir geras tuo, kad vienos rungtynės baigėsi prasideda pasiruošimas kitoms. Na taip, tos kitos rungtynės kiek čia kitą savaitę, bet na, turim tų savų problemų, gal tos ir psichologinės problemos dar dasideda, na, matot, kad esam tikrai labai banguojam ir tos įvarčius sugebam įmušti kartais jų nemažai sugebam įmušti, bet praleidžiam tikrai per daug, tai netenkina ir ties to reikia ir dirbti. Taip, palinkėsim vaisingo darbo. Dabar, aišku, psichologinė minėjot, situacija sunki. Kokią matote galbūt išeitį arba kelius, sakykime, variantus, kaip iš tos psichologinės galbūt net ir duobelės išlipti? Na, kažkokių drastiškų priemonių neturim paprasčiausiai. Na, rodom tas klaidas, rodom tas varžovų stipriasias pusės, na, reikia priimti, reikia žiūrėti, analizuoti ir, na, žaidėjai turi tai priimti, na, įvarčius, kokius mes prasileidžiam, tai, na, netenkina tokie įvarčiai, paprasčiausiai visa tai yra rodoma, bet matau, kad nedasibeldžiu turbūt.